yra motina, kuri tave pagimdė ir žindė. Dar labiau palaiminti klausantieji Dievo žodžio ir jam paklūstantys. Išmokyk mus melstis, kaip Jonas išmokė savo mokinius. Kai melsite, sakykite, Tėve mūsų, kuris esi danguje, tesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, tesie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, nes ir mes atleidžiame kiekvienam, kuris mums kaltas. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mus nuo pikto. Senovėje pranašai rašė, kad Dievas siūs Mesiją išgelbėti nusidėjėlių ir sutaikinti jų su Dievu. Jėzaus gyvenimas parodo, kad jis ir yra šis gelbėtojas. Pranašas vardu Izaijas pasakė, mergelė taps nėščia ir pagimdys sūnų. Taip ir buvo. Dievas iš savo galios padarė Mariją nekaltą mergaitę, nėščią ir ji pagimdė Jėzų. Raštuose yra parašyta, kad jo gimimo stebuklas buvo Dievo ženklas, kad šis vaikas yra Mesijas, tas, kurį Dievas vadina savo sūnumi. Žiūrėdami Jėzų, žmonės matė Dievo jėgą ir prigimtį. Jis gydė žmonės ir atleido jų nuodėmes, pažadėdamas vietą savo amžinoje karalystėje. Jėzus paukojo savo gyvybę ir iškentė bausmę už visus žmonės. Tada jis prisikėlė, parodydamas, kad yra stipresnis už mirtį. Jėzus sakė, aš turiu galę ją atiduoti ir turiu galę vėl ją pasiimti. Jėzus išpildė pranašų žodžius ir patvirtino, kad Dievo šventas žodis yra amžinas ir be klaidų, kaip pranašai ir sakė. Jėzus yra Dievo žodis. Jėzuje Dievas atsiskleidžia šio pasaulio žmonėms. Jėzus atėjo duoti mums gyvenimo ir duoti jo apščiai, taip kaip tada, kai Dievas sukūrė pirmąjį vyrą ir moterį. Tačiau jie nepasitikėjo Dievu ir nepakluso jo įsakymui. Raštuose parašyta, kad visi žmonės nusidėjo ir atpildas už nuodėmę yra mirtis. Nusidėję žmonės negali gyventi bendrystėje su Dievu. Bet Dievas parūpino aviną mirti Abromo sūnaus vietoje, dėl to jis siuntė Jėzų mirti Adomo palikuonių vietoje, kad tie, kurie tiki ir pasitiki Jėzumi, galėtų ateiti Dievo akivaizdon. Todėl tie, kurie seka Jėzų, išvengs pragaro bausmės ir gyvens su Dievu amžinai. Prisikėlęs iš mirties, Jėzus savo sekėjams sakė, mano vardu žmonės skelbs visoms tautoms, kad Dievas atleidžia nuodėmes tų, kurie atgailaus ir atsisuks į jį. Jėzus taip pat sakė, kad jis siųs šventąją dvasę, kad ši būtų su jo sekėjais, rodytų jiems tiesą ir įgalintų eiti Dievo keliais. Kai nusidėjusi moteris atgailavo ir ėmė sekti Jėzumi, jis pasakė, tavo nuodėmės atleistos, tavo tikėjimas manimi išgelbėjo tave. Bet kas gali būti išgelbėtas Dievo malone per tikėjimą Jėzumi? Jėzus turi valdžią atleisti nuodėmes. Tie, kurie nusprendžia sekti Jėzumi, gali pradėti bendrystę su juo tokiais žodžiais, išreiškinčiais jų tikėjimą. Dieve Tėve, Tu esi teisus.
Ačiū, kad myli mane. Liūdžiu, nes nepaklusau tau ir nusidėjau prieš tave. Dėkoju tau, kad siuntėjai Jėzų mirti ant kryžiaus už mane ir kad prikėlėjai jį iš mirties. Dėkoju tau, kad jis iškentėjo bausmę už mano nuodėmes. Aš noriu sekti tave ir priimu Jėzų kaip savo gelbėtoją ir viešpatį. Ačiū tau, kad atleidi mano nuodėmes ir atvėrėjai kelią man ateiti ir būti su tavimi amžinai tavo karalystėje. Prašau, siūsk man savo šventąją dvasę, kad parodytų man kelią. Tegau jį galins mane mylėti tave visa širdimi ir gyventi gyvenimą, kuris patinka tau. Ir tegul žmonės šlovins tave visame pasaulyje. Amen. Jėzus kalbėjo apie savo mokinius. Manosios avės girdi mano balsą, aš jos pažįstu ir jos seka paskui mane. Jėzaus sekėjai susirenka kartu, jie kalba su juo kiekvieną dieną, studijuoja jo žodžius raštuose, seka jo pavyzdžių ir skelbia jį kitiems. Jėzus veda ir stiprina juos per Dievo dvasę, kuri gyvena jų širdyse. Jie prisimena, ką Jėzus sakė prieš pakildamas į savo sostą danguje. Man duota visa valdžia danguje ir žemėje. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos.